Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Labas rytas, žvėjai. Kaip ir žadėjau praeitoje laidoje, priminsiu tiem, kas matė, pasakysiu per naują, kas nematė, kad nusprendėme šiandien su Algiu gaudyti senuoju būdu, tiesiog džigaudami. Taip, turim visą čia aparatūrą susidėję, niekur jos, aišku, mes neardėme, nenuiminėjome. Esame tam pačiame ežere. Praeitą laidą gaudėm lydekas. Pagavom, bet nesidžiaugiam dydžio, tai nusprendėm, jeigu čia šitaip tokio skimba, tai imam senai gerai patikrintą džigelį ir va, pasirikėlę keletą, kiek čia net penketą meškerių, gaudysim tai lydekėlę, tai ešerių, gal labiau aš tai norėčiau į ešerių susiorientuoti pradžiai, to vieną kitą gal lydeką ištraukti, mikrodžigas, aš labiau gal mikrodžigų gaudysiu, ko paprastų lydekinių būdų šiek tiek pamėtysiu, gaudant su klasikiniu įrankiu, o va.
ramas mano mėgstamas UTR-as. Jis universalus yra tiek mikrodžigui, tiek galima ir lydekas žigaut. Vestino keliat, žodžiu, du tiktai ir du vestinai šiandien pas mūsų arsenale. Apie juos šiek tiek vėliau dabar reikia atsidaryti. Va šiek tiek iš šoninis jungiau 2D, Down Visioną. Tai su jų pagalba šiek tiek irgi pasidairėm, čia kažkokios stambesnės rodo žuvies pamumis. Nu, šoniniu paplaukėjom, kas man patinka. Nu, šiek tiek vėliau, kad kom Garmino šoninis man patinka, pašnekėsiu. Ir tas GT56 daviklis, kuris šitą vaizdą ir duoda tiek šoninį, tiek paprastą 2D vaizdą, tiek Clear View vadinasi, man atrodo, o ne Downimininkas. Clear View Garminė, jo. Tai va, nu ką, va, nieko čia per daug neišradinėjame. Gilu kalniukas, klasikinė džiginė vieta, liežuvis, va, apie plaukiau pasidairiau, čia prie jo mes dar sugrįšime, matau, čia 6 metriukai, čia 3 išeina, nu tai čia jau klasika, dobytės liežu išėjimai, tai daug čia nesiblaškysime, pusdieniuką, va, pradedam žūklę nuo 10 valandos, kaip ir vakar, laikrodis rodo 10 valandų, 4 minutės. Ir 20 sekundžių. Užsitaisau. Vasiečko. Taip dabar. Net vietiniai mums pažymėjo kalniuko viršūnę vadinamų bambalio. Ačiū jiems. O jau lydekinis paruoštas instrumentas. Algirdai, gal tu lydį? Ar ešerį, ką tu pradėsi gauti? Aš tai ešerį naudžiu. Ešerį, visi ešerį naudžiu. Nu gerai, pradedam ieškoti ešeriukų, tik tau meškelį reikia susirišti dar. Naudosim ką? Reikia, teisingai reiks išsimti. Gerai, kad esu pasiruošęs. Apčiukštas patraukiu pas tavęs, o čia šiukštukas. Gerai, kad esu pasiruošęs lagaminą. Su, kaip tik mums reikia mainis. Argi masaliukais, va, visas lagaminas. Yra patiek valas, jeigu prireiks, reinso yra, destino ešerinių, reikia išsimti. Dešimtukai vėliau įsitrasačiau, gal pradedam nuo šitų va, trijų dėžučių. Ane? Hipotizai. Aišku, mes didžiuodavome. Nes turim irgi starkius gaudyti. Dabar ešeriniai čia. Dyglės labai. Oi, šita tai bombinė spalvelė. Nu, serija dyglių yra. Ir... O, žiūrėk, kokie gražus. Mailiukai, o dygliukai jau matai, wow. Opa, vaikus. Vaikusi, pliaukščia, išėjimas ešerinis. Tu matai? Pirmas kibimas, prarastas galiukas. Uodegytė. Taip, uodegytė nukirta. Aha, nelabėjai plėšrūnai. Čia ne Kuršių Marios, kur su roku gaudom su nukramtytom uodegom. Opa. Manau, kad tėvas šitas geriausiai bus rinciuko. Labai jau ta kruvina
raudona su blizgučiai spalva, oi, turi taip, matau. Šiandien toks permainingas oras kvepia, tai saulė, tai matau, tai debesis, toks gražus oras, kaip ir žvybinis. Truputį toks žemas, labai slėgis, jaučiasi į mygus traukia. Teks traukti itališką espreso kavinuką ir virtis kavą toj, nes kad ir išgėrim ryte, bet kažkaip mažokai man pasirodė dabar. Gal dėl to dar ir žuvis vangės. Oi, nu va, tik už galiuką pimt kažkokie tai nedidukai ir tiek ir žinių. Ko radai? Aš sakau, radau va kokių gulų. Va kokių, blūdytyzas. Blūdytyzas ir dar čia pasiknest reikia. Salotų batau radai. Kažkokių dar radau. O, mano mėgstami. Vėžiukų, vėžiukų. O kinkės dalgiukai, kaip gaudyt, reikia ešerus darbolius. Ir buzikėlę net išjungyti. Tai, žiūrėk, sakiau, čia plaukioja didesnių. Iš kur tu žinai, kad čia plaukioja didesnių? Šoninis parodė. Ant šoninio praėjo. Ir va, prašau, įmečiau į tą šoną ir yra. Ir nepasakau kalgi, kad aš nemokau gaudyti be laivskaupo. No, aš, matai, truputėlį kitaip susiorientavęs į stambesnio žuvis. Tu tenais tai trauki, ten trauki, pasakoji man, kaip tau čia smagu. Tai čia tai nesu laivskaupu gaudyti, pritariu. Džigauti daug yra smagiau, negu gaudyti su laivskaupu. Hoppa! Tai, nes laivskaupu nežvybo medžioklė. O man žvėjot labiau patinka nei medžiot. Eik, tai čia kitas dalykas. Atiduok meškį. Čia klausykime, nusprendėm perplaukti į kitą vietą, subrūzdimą tokį padaryti ir galvoju, nu duok čia, sakau, savo meškirį užmesiu. Klausiniai pagavai, parodysiu, kaip reikia pagauti, paėmiau. Čia kitas reikalas. Čia šeriam, čia viskas jaučiasi, čia kitaip gulasi negu tarašė. Tik tas kitas čia yra sramas, man atrodo, bet ar sramas, aš jau neatsimu. Jo, sramas, bet jisai yra X. Nu, čia, kad neskaityčiau, va, parodė, ką lygi. Štai jo modelis. Ir visa gramatūra surašyta. Ir 7 ir užsikabinės gramus. Ir čia kontrolė maslo visai kita. Ir pašaukdinimas, nes klijuota viršūnė, jautriau viskas. Maloniau gulasi rytė teisingo dydžio. Aš tai, žinai, taip. Nu, taip, UTR-as tik tas mano mėgstamiausias. Tai yra įrankis. Nu, visiškai yra. Numeris man jisai, galima pasakyti, vienas, kurį, jeigu reiktų sakyti, va, pasimt meškerę. Vadant iš gyvenimo. Tai imčiau šitą. Bet ten aš su jie moku žvejoti vairias žuvis. Nu, ešeriam gaudyti yra tikrai tobulesnių. Lydekom gaudyti yra tobulesnių ir starkiam ir viską. Bet sumoje va toks, va, kuris yra
lengvam džigui, sešeriui didesniam, lydekai tokiai mažesnį pravedimą gražiai pravest. Tai ten su realizacija, gal esi minkštas, gal ir anoks ar kitoks, bet jis yra... Ne, tai aš ką, aš matau, jeigu tu čia ešeriai tokie nuringi bus ir čia reiks va tokio pašaukdinimo delikataus, tai palieku tau šitą ilgį įrankį netimsiu, bala nematė, tu vis tiek čia susirišai tokią gražią sistemėlę ir tau kimba daug geriau. O aš kažkaip pasipirkau ant tavęs, o kibo, man ant vestino tos žuvytės, va. Tai vestino va šita guma, 6 gramai, paprastas galvakablis, tai turėjau 3 kibimus, vieną nukando, lydikėlę. Nu tai ešerinių kibimų turėjau tikrai, nes dražas jau spurdėjo, buvau pakirtęs ir lydikėlę nukando, bet žiūrėjau, ilgi sėkmingai traukė ant šitų, nežinau net kaip ją pavadinti. Nedo kirminai. Kirminukų, nedvorm. Ir užsidėjęs irgi vormą. Vestino. Ir traukė tuo savo ešeriukus 7 gramais, viską užpavydėjau, galvoju, ir aš noriu. Tai užsidėjau kulverstuką ir pakeičiau tada vestino gumą į tą vormą, bet aš va, kaliau kitą spalvą. Dėlytė tokia čia. Vėl nežino, ką jau dėlėje matomai kažkokia tai atrodo. Prie nyžinė, čia kas čia kvepia, čia. Šitie vėžiai prienyžinti. Nu, su vėžiais dar gal ankstoka, bet pasidėjau pagaliau normalų didį vesiną, sugebėjau išleisti šešiam. O tai buvo prieš tai, tai pusė vadelno karšio dydžio vėžiai. Turimėti ten labai didelėm ešeriam, labai aktyviem ir lydekom starkiam. O dabar va ešerinis masaliukas. Tikrai delikatus. Su juo dar aš bandysiu pažvejoti. Va šitas var užsidėjęs pamėčiau, bet dabar šiek tiek atsitraukė kažkur tos žuvys. Lauksim kitą kalniuką paieškoti į kitą ežerio galą, taip kad čia prasinešti reiks kokie 10 kilų. Thank you.
Kas man patinka, iš tikrųjų Garminė, daviklyje GT56 UHD. Kad šoninis, pavyzdžiui, vaizdas, nu, kuo puikiausiai veikia ant auto funkcijos. Nu va, viskas čia, man atrodo, pas mane ant auto. Va, numatyti nustatymai, vidutinis lygis auto. Dažnis tik reikia 4-5-5. Siūlau žuvies paieškai statyti šitą dažnį. Aišku, čia yra tų dažnių ir 1800, bet geriausiai rodo 4-5-5. Ledas. Nu, o spalva pasirinkti, aišku, galite jau kokią nori. Palauk, pažiūrim. Aš čia dais palikęs tą spalvelę. Oranžinis vėžys! Kokiu dar yra? Oranžinis, ne, pilka, ne. Pilka, oranžinis vėžys. Oranžinis vėžys, tamsis maraginė. Tamsis maraginė. Kažką įpratęs prie panoptiks, iš kart man taip patinka. Vario, gintarinė. Nu, daug kas tą gintarinę žvejoja, ne? Labai graži, jauki. Žali geltona man visai važiūrėtų, tokia išriškėja daugiau, ne? Bet gal ne jauki tau, kurie gintarinė jauki? Aha. Paliekam argi tau jauku, jeigu tau jautiesi kaip namuose, paliekam gintarinė jauki. O žiūrėk, bet kaip kietai kokybiškai gražiai raiškiai rodo, ne? Ir čirpa tu pažiūrėk kaip rodo. Fantastiškai. Nieko šiandien reguliavau. Auto viskas sukalta. Taip, kad nereikia galvoti, kad jeigu brangus senais ar kažkoks sudėtingas aparatas, tai ten reikia žaisti su nustatymais. Kas pas kai kurios gamintojus yra tas reikalas, kad labai daug žaisti su nustatymais. O čia auto funkcija. Ledas važia. Hop, matai? Jėk. Hop, algiukai. O, kalniukas. Matai, kas čia? Lopinys. Kaip ir... Lopinys gal negražiai pasakiau, čia lopinys, bet plotelis kieto dugno ir kasgi čia, ir kasgi čia, ir dar gali, oki, kasgi čia, va, ką gali pasidaryti, tai, tyri, apsižvalgom, viena, matėj, buvo viena, antra, pažiūrėk, hop, ir kągi mes čia darom. Klausyk, vėl be kanopos likau. Čia nepasakyčiau, kad jie labai jau taip prasme, silpni būtų. Eik, tai gerai vilioja tos ešerus, žiūrėk, vežiukas šitas veikia. Bet jeigu jam taip dažnai žnyplės klausyk, nukapos, tai kokia čia išeiga jie bus. Du kibimai praktiškai pusantrą masalą neturiu. Tai, nu gal čia atsitiktinumas, tai pažiūrim. Dar vis tiek dabar iš principo reik pagauti. Ant to vėžio. Ir pasižiūrėti. Giebi vėl. Algi, radau basalą. Gaudyk tu su savo tentais kirminukais. Austrijos vėžiai, krevetės amarai. Mane viduržėmio jūrų gerybių asortimentas bus pateiktas. O tu gali lietuvišką cipelinai. Opa, geras. O. Klausyk, kanyžiai, tu mano mėgstamiausias kvapas būsi, tikrai automobilį nusipirksiu, pasikabinsiu dabar anyžinį kvapą. Žiūrėk, ilgiukai,
Fantastika. Ui, vos nulaikau. Kuti. O. Va, pakuti. Kuti. O. Kuti. Va. Vienas žnyplis. Neplačia žnyplis, bet vilioja gerus ešerius. Šaudo. Lenkiu galvą prieš anyžinius vėžiukus. Kaip aš tokios, aš galvojau, kad tik dviejų spalvų turiu. Elgi sako, tu pasižiūrėk į savo pensininko lagaminą, ten prikrauta tų spalvų. Ir akurat, va, žiūrėkit, kokį radau, sakiau, nu, šitą būčiau anksčiau matęs su balto papilve. Ir grynas vėžiukas, grynas. Su tar tokiais violetiniais. Kaip mėgsta, kaip natūralus vėžiai atrodo perėjimais, rudas, tai šitas, tai čia bomba, palaukit, aš jums net pavadinimą surasiu, va. Va, jinai. Ako, ane, eiko, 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 ako, o ką iš kitos pusės? Na, manau, šitas tai čia visiškai vindus. Nu, gali būti čia tas... Jis mums kaip ešerys. Lydekėlė. Sakau, kurgi ta lydekėlė? Kaip mano vėžiukas? Bomba. Aš sakau, būčiau jį radęs. Kažkaip uždėjau tais maišeliais. Tai va, vėžiai, Algio tema kirminai, mano tema vėžiai. Tik turiu vieną pastebėjimą. Pakuotė viena šeši, va, sužeisti, kas be žnyplių visai, kas su viena žnyplė, pasilikęs dar mažą, ką kai būna, žinot, lipdo, klijuoja kiti. Taip, bet sakau, galvau, kad neturiu aš jų daugiau šitos spalvos, o šitas skaidrus, nu, tokiam vandeniui
Nelabai, bet užmečiau lydeką nukando, tai nebandžiau, bet sakau, galvau, šito ieškau, užsitrauksiu, bet sako, irgi yra tų vėžių. Tai va, šitas, o tema vyrai irgi ir moteris. Tai rimta tema yra ir kaip jie čia net pavadinimą turi, aš dar neatsimenu jų. Čia Nedai. Nedai, matai, vardas Nedas jų. Nedai. Sliekas Nedas. Sliekas Nedas ir vėžiukai. Šiandieną duoda čia programos. Aišku, pradėjau nuo reinsiukų, įprastinis klasikinis masalas, kur dedant reinsą niekada, aišku, neapsigausit ir visada žuvies pagausit. Visada pagausit. Jo, šiandien tas ešerys ir lydekos, tos jos aktyvesnės, tai norisi išbandyti. Nesvaras fantastinis šiaip, iš tikrųjų, išbandyti ir šitus masalus ir kalą šitus masalus. Tai norisi kažko, sakau, improvizuoti ir nu ir vėžiukų, metas tik prasideda, kaip pašals jie, tie plėšrūnai. Kiek esu pagavęs ešerių didelių ežeruose ir starkių net būna. Ir jeigu parsinešu namo, tai viduje randu vėžių. Po du, po tris, šešis radau daugiausia. Tokių 600 gramų ešerys, šešis buvo įvaręs vėžius. Nu, va, vėžiukus, išsipūtis. Žodžiu, mėgsta rudenį kažkaip pašalus ypatingai, bet dabar žiūriu, kad ir nepašalus, pat šita vandens temperatūra tas pats 19 laipsnių, o kerta po puikiausiai. Aišku, aš tokių neturėjau, nes jau man atrodo yra vestino naujiena šitas dydis ir spalvos gal. Tai jų neturėjau ir labai neišbandęs, aišku, čia aš buvau, tai negaliu čia teikti. Kad nekimba ir šaltų metų laikų, aš manau, kad kimba. Nes vėžiai juda krūta tiek šaltų metų laikų, tiek ir ne. Gal ešerėjimo po šaltų metų laikų, nežinau. Nuo dugno daugiau maitinasi, vėl ne juos ten žino. Bet dabar negali teikti, kad šaltas metų laikas sėdžiuma. Užsirengęs marškinukus. O, Algirdai geras buvo. Gal dar pačiups? Kartos, ne? Ne, nekartoja. Vėžiukas. Opa! O tai žiūrėkime, papagot mėgėjai. Va, kaip gražiai. Du gerulį, dėkutė. 2 kilų kokia. Tik nesakai, kad kilogramas 500. 2 kilogramai. Gerai, tvarkausi ir kalbu, nesustodamas kalbu, aš patenkintas mūsų šių dviejų dienų rezultatu, bendrai tariant, ypatingai šiandienas. Nu, gera dienelė, kibimų aibė, senuoju būdu džigeliu, pasilgęs jau buvau, kažkaip užsiciklinęs vis su ir vėžiukai atradimai. Ir kažkokie tai Nedai atradimas.
nereikia nei velnio, kaip aš galvojau, tų uodegėlių, bet ir kažkokia tai užsidedi velnės. Nu, kaip dėlė irgi neturi ten kažkokio tai labai. Uodegėlės kažkaip plaukia. Labai gerai. Tai va, patenkintas mūsų išvyka. Algi, noriu tau pasakyti. Šauniai pažvėjome, šiandien geresnė diena, bet ir oras jautėsi, kad geresnis buvo negu praeitoje žuklėje, kai filmavome laidą, mes filmavome čia dvi dienas iš eilės. Tai šiandien oras saulė per debesėlį tokia, įvairesnis ir rezultatas, o gal kad džiugavome, manau, rezultatas geresnis, nes ne visada technologijos nugalė, nuojauta ir ne visada žuvis būna aktyvi pakilusi. Tos tokios mažesnės žuvytės daug tikrai leidžia laiko ant dugno, nes nelenda, bijo papult dideliam į nasrus. O mes kaip visada šalia esame jų ir šiandieną jų pritraukime gyvą galą. Taip, susirenku savo ešerinius daiktus, kurie keliaus su manim dabar jau į Švediją. Švedijoje paslaptėlė tokia yra, kuri, manau, jie bus žvybinė, laisvalaikio, pramoginė vietelė, mėgstantiems žvejoti ir ne tik. Taip kad skrendu į Švediją apsižvalgyti. Ir šiek tiek, kaip visada, pažvėjoti. Kam įdomu, galite jau rašyti, klausti dėl kito sezono. Ką dabar? Tiek žinių šiandieną. Džigas valdo. Mikromasalai visada buvo mano vienas iš mėgstamiausių žvybos būdų. Nu ir ne vien tik tais mikromasalais čia pagaudėme ir pamėtėme ir didesnius, bet nu kam to reikia, kad žuvis tokio pačio dydžio, plus mažiau ešerių, o mikromasalai visada yra universaliausias masalas, jis kelia visą žuvį. Šiandien tiek, patenkintas, nuo 10 vaikį, pusė 4, gerą laiką turėjome su Algiu ant vandens. O aš manau, kad jūs prie žydrųjų ekranų. Šiandien tiek, susitiksime po savaitės, tuo pačiu metu. Sudė. Sveiki, mėlėjai žvėjai ir laivybos mylėtojai. Alma Kraft, Amerika, grįžta pas mus į Lietuvą. Ir šiandien pačiupinėsim vieną paprasčiausių ir tarp kitko populiariausių jų katerių Escape. Alma Kraft Escape Side Console su šonine konsole. Iš tikrųjų šie kateriai pakankamai patrauklus dėl savo paprastumo. Jų dvigubo užvedimo aliuminio sistema, kur šoninis lakštas užeina už galo ir galas už priekio ir susitvirtina, plus galingi šoniniai redanai, per visą einantis kylis patikimumas, padaro šį katerį lengvą, paprastą, populiarų ir gan pigų. Tikrai čia yra viskas išdėliota gan paprastai ir patraukliai, tačiau tai irgi yra šiokie tokie privalumai. Patyrinėkime, kokie jie yra. Esminis galbūt dalykas, kad šis 1.65 kateris yra 5 metrų ilgio, 1.93 m pločio ir tik tai 295 kg svorio, jeigu trilerinis variantas ir 315 kg, jeigu jisai turi konsolę. Tai yra tikrai pakankamai geras nedidelis svoris, leidžianti jums
nedėti tokių didelių variklių, kaip ant galingų kitų gamintojų laivų, kurie turi labai daug vidinės įrangos ir didelis svoris tenka naudoti didelį variklį. Tada sunkiau vežioti, sunkiau nuleisti, daugiau kuro ryja. Su šituo yra daug lengviau naudotis. Ir jisai viduj yra išdėliotas iš tikrųjų gan paprastai. Kas patraukia mano dėmesį, kad jų bortai yra aukštesni ir jūs turite daugiau vietos ne tik šitoj vietoj, bet ir priekinėme denyje, kur stovint ant jo iki viršaus jūs turite gan didžiulę erdvę. Tas iš tikrųjų visai saugu ir tokio didesnio tūrio suteikia. Šioje vietoje jie yra uždengę priekį platformą, kur jūs galite sumontuoti elektrinį inkaro pakelėje arba taip mėgstamą GPS elektrinį variklį, su kuriuo jūs galite plaukioti. Tarp kito pagal naujausią įstatymą aplinkos sauginį jūs galite plaukti su elektriniu varikliu, pakėlę benzininį variklį ten, kur neleidžiama plaukyti su vidaus degimo varikliu po birželio 21 dienos. Tas yra be abejo labai labai džiugi naujiena. Tiek apie elektrinį inkarą. Priekinėme denyje yra kaip visada daiktadėžės, visas grindys ir šonai padengti kavrolinu jūriniu. Tai suteikia ir tylos, tylumo ir be abejo daug jaukumo. Tikrai malonu vaikščioti po jį. Čia yra dar vienas papildomas lizdas. Jūs galite perkelti vieną iš kėdžių į priekį, taip atsivers galiniam žvejui, dar didesnė erdvė būti ir žvejoti. Ir priekinis jau sėdi kaip soste, patogiai operuoja priekinėje katerio dalyje. Priekinio denio pačioj pradžioj yra galingas didelis aeratorius. Nuostabus dalykas. Ši konsolė yra gan paprasta, bet man patinka, kad kaip amerikiečiai mėgsta jau ergonomišką tokį dailesnių formų su vėjo stiklu. Gražiai komponuota, palikta vietos echoloto ekranui ir tikrai patogiai gan toli išsitiesė kojos. Tas yra visai smagu. Amerikiečių stiliaus kėdės yra malonios, gražios. Iš tikrųjų, jie mėgsta komfortą ir jau ką, bet tokius elementus kaip kėdės, kavrolinas visur, daug lempučių jie turi ir tas visiškai imponuoja. Kaip minėjau, maksimalus galimas variklis šiam kateriui yra 50 arklio galių ir kiek atsimenu iš senesnių laikų, kiek iškeliavo iš mūsų ir plaukėja žmonės su jais, puikiai išpildo visus poreikius. Ne tik tai greitai perplaukti, žvejoti, tačiau ir pramogauti, patampyti slides, pripučiamą ratą arba kitas vandens pramogas. Galinėje dalyje mes matome patogią nišą, čia galime įdėti akumuliatorius, kuro baką, yra ventiliacinės nišos grotelės, tai tas yra tikrai patogu. Daugybė yra podukų laikiklių, kur galima sudėti tiek juos, tiek įvairiausius niekučius. Yra šiaip didelė erdvi niša susidėti tiek meškerėms, tiek įvairiausias dėžutes ir papildomus daiktus. Taigi, sakyčiau, kad šis modelis yra erdvus, lengvas, patikimas, pakankamai pigus. Paprastas ir dėl to jisai toks populiarus ir po daugybės jūsų pageidavimų jisai vėl grįžo į Lietuvą. Be abejo, atsiras ir kiti galingesni ir turtingesni šio gamintojo modeliai kaip Classic, Voyager
ir daugelis kitų, tačiau juos patyrinėsime jau vėliau arba galima susiekti su mumis, kad aptarti, kokios jų yra konfiguracinės ypatybės, kuo jie yra įdomus ir patrauklus ir kokį galima rinktis. Džiugu, kad šis laivelis jau rado vietą tarp mūsų ir keliaus į mūsų Lietuvos vandenis. Taigi, tokia šiandien nedidelė amerikiečių Alumacraft gamintojo apžvalga. Iš tokių minusiukų jo, matyt, kad turėčiau paminėti jo borto storį. Jis yra gan paprastas, tiesiog yra duralio lakštas ir kavrolinas, nėra to sumuštinio, taip sakoma, daugias sluoksnio, kuris yra tylesnis. Nėra tiek daug nišų, nėra tiek daug pasidėjimo vietų, įvairių tokių išdėliojimo elementų, kurie jau atsiranda ypatingai gerai išieškotose ir turtingose mėgėjų profesionalų kurtose laivuose. Tačiau tai atperka patraukli kaina ir jo paprastumas. Dėl to nebejoju, kad jis tikrai suras vietą tarp mūsų žvejų ir vandens pramogų mylėtojų. Tiek su jumis šiandien apie laivybą ir sakau smagaus plaukėjimo. Iki! Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.